Jau dabar kiekvienas iš jūsų galite tapti svarbia Kauno Žalgirio komandos dalimi. Paskirkite 2% sumokėto gyventojų pajamų mokesčio Žalgirio krepšinio klubui, nes jūsų palaikymas tiesiausias kelias ateities pergalėms. Daugiau informacijos žalgiris.lt. Kauno Žalgirio klube 3 sezonus rungtyniavęs Mindaugas Kuzminskas šią savaitę grįžo į Kauną. Krepšininkas į Lietuvą atvyko su dabartine savo Milano ekipa stoti į kovą su Žalgiriu Eurolygos 27-ojo turo rungtynėse. Pokalbio su Žalgiris TV metu krepšininkas prisipažino besijaučiantis šiek tiek keistai, stodamas į pirmąją Eurolygos dvikovą karjeroje prieš buvusią savo komandą. Keista iš tikrųjų, nes savo kada žaidžiau už Malagos Unikaką visus tos 3 metus norėdavos arba patekti į grupę, arba tuo metu dar kai buvo top 16 etapas, bet vis taip neatsitikdavo. Ir dabar, at, kai būtent išvažiavau į Milaną, tada taip gavosi, kad būtent prieš turbūt stipriausią Žalgirį per paskutinius galbūt 10 metų ir būtent su Milano ekipa, tak žaisti. Tad jausmas įdomus, bet visakau, ir malonu, ir jauduliukas, bet tikrai džiaugiuosi, kad taip atsitiko. Kuzminskas karjeros etapą Žalgiryje baigė 2013 metais. Po to žaidėjas pakėlė sparnus į Malagos Unikaka klubą, kuris tapo tramplynu į stipriausią planetos krepšinio lygą NBA. Lygindamas save 2013 metais ir dabar, žaidėjas prisipažino, jog dabar rungtyniauja ramiau ir aikštėje priima protingesnius sprendimus. Geras klausimas, pagalvot. Šiaip nemanau, kad labai pasikeičiau, gal šiek tiek esu kantresnis vis tiek, kuomet žaidė užsienį, šiek tiek užgrūdina, ypatingai tie metai Amerikoje, NBA tikrai daug davė, ypatingai psichologiškai, tad sakyčiau, gal toks yra didžiausias skirtumas, kad stengiasi mažiau forsuoti įvykius, galbūt lengviau išgyvenu kažkokias nesėkmes ir sakau, gal šiek tiek tokia yra ta patirtis ir tiesiog ramiau jaučiuosi. Nuo Kuzminsko laikų Žalgiryje iki dabar Kauno klube ir toliau rungtyniauja Paulius Jankūnas ir Artūras Milaknis. Dviejų patyrusių žalgiriečių geri pasirodymai Eurolygoje buvusio žalgiriečio nei kiek nestebina. Ne, aš apskritai sakyčiau, kad dabar su šiuolaikinė medicina, su šiuolaikinė priežiūra, fizioterapeutais, daktarais, visi žaidžia vis ilgiau ir ilgiau ir visi supranta, visi yra profesionalai, visi supranta, pritaiko ir savo gyvenimo būdą prie krepšinio. Tad aš manau, kad dabar šiais laikais 34-35 metai tikrai nėra riba ir tai rodo daugelis krepšinių, kaip ir matom, kad Paulius Jankūnas rungtyniauja ir stabiliai, ir tas pats Artūras. Ir sakau, galėčiau eilę tų krepšininkų vardinti, kurie tikrai gerai žaidžia ir vos nepasiekė piką tokiuose metuose. 2016-17 metų sezone Mindaugas Kuzminskas debiutavo NBA lygoje. New York Knicks klubui atstovavęs krepšininkas šio sezono metu neužsitarnavo trenerių pasitikėjimo ir nutraukė sutartį su Knicks ekipa pasuko į Italiją. Krepšininkas teigiamai atsiliepė apie savo patirtį už Atlanto bei teigė, jog Italijoje geriau jaustis padėjo komandoje rungtyniaujantis lietuviai Mantas Kalnietis ir Artūras Gudaitis. Vienareikšmiškai gerai, aš manau, tai visiems žaidėjams, kuriems jeigu yra galimybė, būtinai reiktų tenais nuvažiuoti, išbandyti save, pabandyti ir aš manau, kad tas tikrai pirmas sezonas buvo neblogas, tiesiog kartais įvyksta dalykai, kur nuo tavęs nelabai priklauso, šiuo atveju pasikeitė valdžia, nusprendė eiti klubas kitą kryptimį ir kartu priėmėme tą sprendimą, kad geriausia būtų išsiskirti. Kiek tau padėjo klimatizuotis Milano komandoje, jog ten jau rungtyniavo Mantas Kalnietis ir Artūras Gudaitis? Vienas iš tikrai didelių faktorių buvo. Vis tiek kalbėjau aš ypatingai daug su Mantu apie tai, kaip yra viskas ir tuo metu papasakojau situaciją. Be abejo, tikėjau šiek tiek kitokios Manto situacijos, galvojau, kad nemažai rungtyniausim ir kartu, tiek metų rinktiniai, tam pačiam Žalgirį esam žaidę, tad ryšys tikrai neblogas. Bet kaip ir sakau, kartais nutinka dalykai, kurie visiškai nepriklauso nuo tavęs, tad reikia kontroliuoti tai, kas nuo tavęs priklauso. Sakau, kaip komandos draugo, kaip draugo gaila, bet reikia tiek jam, tiek man, tiek visiems žiūrėti į priekį. Pats asmeniškai pajauti žaidimo skonį, dabar rungtyniauji daug minučių, kaip jautiesi sugrįžęs į tą tokį normalų tau įprastą žaidimo ritmą? Smagu, aš manau, kad jau po truputėlį atsigaunu ir jau tikrai geriau jaučiaus aikštelį. Iš tikrųjų dar šiek tiek gaila, kad su treneriu kalbėjom, kad norėtųsi daugiau žaisti trečių numerių, kurie vis tiek mano pagrindinė pozicija, ne jau ketvirtų, tačiau šiuo metu kaip ir komanda tokia avarinė situacija, kuomet nėra labai daug pas mus ketvirtų numerių, reikia tas skilė šiek tiek kam kaišyti. Bet kaip ir sakau, kad krepšinis žaidžiamas visose pozicijose, toj pačioj rinktinėj žaidžiau ketvirtu ir tikrai viskas buvo gerai, tik tai reikia tinkamai išnaudoti savo stipriasias pusės, tad sakau, bėdos nematau ir džiaugiuosi, kad galiu rungtyniauti daug minučių, rungtyniauti stabiliai ir
Pokalbio pabaigoje temai pasisukus apie šio sezono Kauno Žalgirio komandos pasirodymą Eurolygoje, Kuzminskas tikina, jog nesistebi geru kauniečių žaidimu. Aš manau, kad be abejo kažkiek maloniai nustebino, bet tai nebuvo kažkokia sensacija ar kažkas, nes jau ir pernai tikrai demonstravo gerą žaidimą ir manau, kad visų pirma labai gera komplektacija, kad treneris įsirenka žaidėjus, kurie tinka jo schemai ir jos išnaudoja stipriausias pusės, ypatingai Žalgiris žavi tuo man, kad tikrai mato varžovų visą laiką silpnesnes pusės ir jomis bando pasinaudoti. Ir ypatingai šiais metais Eurolygoje, kuomet sakyčiau, kad nėra tokio aiškaus favorito, kas gali laimėti, tad šiemet gali būti tie metai, kodėlgi ne. Labai daug krepšinio gerbėjų, čia jau pabaigai klausimas, laukia tavo sprendimo dėl rinktinės, ar tu planuoji atstovauti rinktinei šią vasarą? Jo, čia net nėra klausimų, jeigu sveikas bus ir reikalingas, tai tikrai taip, nesu. Pradėjau sezoną ganėtinai vėlai, esu to krepšinio ištroškęs ir to labiau už rinktinę, tai visą laiką. Palaikome visą laiką ryšį su Dainiu Adomaičiu ir sakau, labai, labai atmosfera gera ir labai ryšys geras ir tarp trenerių, tarp žaidėjų, tarp visų žaidėjų. Tad aš manau, kad visi žaidėjai, kurie bus kviečiami, jeigu bus sveiki ir galimybės leis, tikrai norės ir atstovaus rinktinę.